vakarą, sveiki atvykę į vakarų pakrantę į Klaipėdos miestą BC, Lietuvos krepšinio lyga ir Švyturio arena. Jau mėnesį laiko Lietuvoje šis Gargždų komandos aukštūgis, o Furmanavičius štai taip sugrįžta ir dena visgi du taškus. Sportas, kas irgi yra įspūdinga lygos lyderis pagal šį rodiklį. Tayloras. Iš vidutinės distancijos. Šiandien taip pat yra Švyturio arenoje, stebi rungtynes. Skotas. Šiaip ne taip, kamuolį įsikrinta į krepšį. Majauska nugara į krepšį. Gan giliai palindo Skurčas, du taškai su pražanga. Verpsti. Furmanavičius iš Taylorą. Ekstra perdavimas Vordas, 3 sekundės atakai, Nikas Vordas. Du taškai ir pražanga. Tyvus gynyboje Furmanavičius. O čia Larsonas jau pražiūrėjo Billy Ivy. Šoko tada prie... Puikiai nuo suolo pakilo Ivanas Franešas, jau surinko 8 taškus, jis yra rezultatyviausias. Juves stovykloje, Urkis iš kampo, 3 taškai. Bet taip jau pusė, šiaip tik 4 žaidėjai, kol kas yra pelnę taškus. O čia ir... Penktasis. Taip, o čia ir penktasis. Franešas prieš Skotą, taškų nėra, bet penava. Vintas surado Skučą. Prieš Majauską, daug judesių atlieka Skučas. Pražanga neužfiksuota, bet renka taškus. Čia sėkmingai veidui krepia. Juos iki galo, nėra pražangos, bet pasiema kamuolį Furmanavičius ir pelno čia du taškus. Skuča čia ir vėl atakavo varžovą. Be pražangos, sustabdytas Gediminas Leščiauskas. Du taškai ir dar pražanga. Mikas Vordas. Žaidžia vienas prieš vieną. Smitas, čia viskas suprantama. Ir pelno du taškus. Labiau į puolimo orientuotas krepšinį. Taip, čia buvo kaip ir teoriškai opcija prasižengti, bet tai jau būtų trečia asmeninė Vordai, tad ko gero nusprendė neimti tos pražangos. O ir be pražangos pavyko greitą varžovų išpuolį sustabdyti. Ten Vordas pamušė kamuolį, Skotas bandė išeiti iš priekio. Ko gero patinka jam tai, ką mato. O čia turėtų jau ir nepatikti. Billy Ivy. Banguotas žaidimas, aišku, dar jaunas krepšininkas. Skoto, tritaškis svarbus. Išsaugojo čia kamuolį Valinskas, 8 sekundės dar atakai. Ivy meta iš toli, 3 taškai. Laikosi rungtynėse. Kova dar tikrai nėra baigta. Penava, uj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 
iškišo jį šiaip netaip Ivanui Vranešui. Rungtynėse 10 skiria komandas. Aivė. Po užtvaras 3 Skotas atkovojo kamuolį. Taip atrodė, kad pasieks į užribį, bet čia klaida. Ir Evaldas Šaulys. Pažįstami jam lankai iš Vyturio arenoje. Rungtynės. Čia ir finalinė mačo sirena. Taškai bus įskaityti. 97-74.